Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir galimai šį kartą mus mato didesnė auditorija žiūrovų, tai sveiki, kurie nematėt, kanalas neredaguota, sakykim taip, daro kolabą arba kokį čia įžanginį epizodą, Bačiulis Ramanauskas kanale, tai malonu susipažinti, visą kritiką išsakysit mano komentaruose ir šiandien mes turim metinę Lenkijos apžvalgą, Raimund Klinovski, mūsų etatinis svečias, su kuriuo yra mėnesinės apžvalgos ir čia yra antra metinė apžvalga apie tai, kas politiniam gyvenime, ir ne tik politiniam, vyksta Lenkijoje ir ko iš tikrųjų nelabai nušvičia mūsų šaunioji žiniasklaida. Tai, Raimund, kadangi mes jau turim platesnę auditoriją, manau, kad reikia pradėti nuo kariuomenės situacijos Lenkijoje ir man teko kažkur skaityti, kad liktis padvigubėjo kariuomenė Lenkijoje. Ar čia šiek tiek šaržuotas skaičius, ar kaip čia vyksta? Dar nepadvigubėjo, bet iš esmės yra tam ruošiamasi. Tai vertėtų šiaip aš norėjau tą epizodą pradėti būtent nuo tokio šūkio, kad Vilno našo, ne, šito nesakyk. Tai, žinokit, grįžta husarai.